Labadiena, pademonstruosime, kaip pateikti informaciją finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybai apie įtartinas piniginės operacijas arba sandorius. Pirmiausia, prisijunkite prie puslapio www.fntt.lrv.lt, toliau spauskite duomenų apie piniginės operacijas ir sandorius teikimas. Toliau nusileiskite žemyn ir spauskite pateikti informaciją apie įtartinas piniginės operacijas ir sandorius. Spauskite mygtuką užsakyti. Toliau pasirinkite metodą, kuriuo jungsitės prie sistemos. Šiuo atveju jungsime su elektroniniu mobiliuoju parašu. Įveskite jūsų telefono numerį, prie kurio pririštas jūsų mobilusis parašas, jūsų asmens kodą ir spauskite mygtuką prisijungti. Jūsų telefone pasirodys kontrolinis kodas, kuris turi sutapti su ekrane esančiu. Įveskite jūsų SPIN1 kodą. Spauskite mygtuką prisijungti. Jūs nukreipia į FNTT duomenų teikimo portalą. Toliau spauskite mygtuką autentifikuotis per VISP. Toliau reikės pakartoti prisijungimą. Vėlgi pasirinkame metodą, kuriuo jungsimės prie sistemos. Įvedame telefono numerį, asmens kodą ir pasirodžius telefone kontroliniam kodai įvedame SPIN1 kodą. Šiek tiek palaukime, spaudžiame mygtuką prisijungti. Toliau pasirenkame duomenų tiekėją, kurį atstovausime ir kurio vardu teiksime informaciją FNTT tarnybai. Šiuo atveju duomenys teiksime įmonės vardu. Spaudžiame pasirinkti. Prisijungus prie sistemos matome pagrindinį meniu. Galime matyti pradžią, duomenų teikimą, duomenų parsisiuntimo, nustatymus, informaciją ir ataskaitas. Mums bus reikalingas mygtukas duomenų teikimas. Toliau pasirenkame informacijos pobūdį, kurį teiksime. Šiuo atveju mums bus reikalingas įtartinų operacijų duomenų teikimas. Užpildome visą reikalingą informaciją. Bendrieji duomenys. Galite įrašyti pranešimo numerį. Jeigu tai jūsų pirmas pranešimo numeris, įrašykite 1. Jeigu tai yra pratęsimas pranešimo, apie kurį jau esate kažkada pranešę FNTT tarnybai, galite pasirinkti susijusi pranešimą. Toliau pasirinkite pranešimo tipą, operacijos tipą ir nurodykite operacijos sustabdymo datą ir laiką. Jeigu operacijos sustabdyti galimybės trūko, trumpai aprašykite nesustabdymo priežastį. Pavyzdžiui, jeigu jūs esate buhalteris, o operacijas tvirtina įmonės vadovas, jums prieigos trūksta, tai tokią trumpą informaciją pateikite. Pateikite trumpą aprašymą, tai yra papildoma informacija apie operaciją arba sandorį. Toliau spauskite įtartinumo kriterijai. Iš 5 lapų sąrašo pasirinkite operacijai arba sandoriui geriausiai apibūdinantį įtartinumo kriterijų. Šalia jo paspauskite varnelę. Pasirinkus jums labiausiai tinkančius kriterijus, spauskite sumos. Šioje skiltyje turite nurodyti operacijos arba sandorio sumą ir pasirinkti operacijos valiutą. Įvedus informaciją spauskite pridėti. Informacija apie sumą ir jos valiutą persikels į sumų sąrašą. Jeigu sumų buvo daugiau, pakartokite veiksmą su visomis sandorio arba operacijos sumomis. Toliau galime keliauti į subjektai. Šioje skiltyje turite pateikti informaciją apie operaciją arba sandorį dalyvaujančius subjektus. Šiuo atveju pasirinkame juridinį asmenį. Turėsime nurodyti jo šalį, juridinio asmens kodą, pavadinimą. Jeigu yra žinomas registracijos pažymėjimo numeris ir jo išdavimo data, tą informaciją supildome. Tačiau tai nėra privaloma. Nurodome subjektų adresą, elektroninį paštą arba IP adresą, telefono numerį ir pagrindinę veiklą. Toliau spaudžiame mygtuką saugoti subjektų duomenis. Informacija apie įvestą subjektą nusikels į subjektų sąrašą. Jeigu operacijose dalyvavo daugiau subjektų, pateikite pakartotinę informaciją apie visus juos. Pateikus visą informaciją apie subjektus, galime keliauti prie sąskaitos. Turite pateikti informaciją apie banko pavadinimą, iš kurio buvo atlikta operacija arba įvyko sandoris, nurodyti sąskaitos numerį, sąskaitos savininką. Jeigu yra žinoma informacija apie sąskaitos atidarymą arba uždarymą datą, taip pat informaciją galima nurodyti. Tačiau tai nėra privaloma. Taip pat galite žemiau pateikti ir kitą su sąskaita susijusią informaciją. Pateikus visus duomenis, spauskite mygtuką saugoti sąskaitos duomenis. Visa informacija apie užpildytą sąskaitą nusikels prie sąskaitų sąrašo. Jeigu sąskaitų dalyvaujančių sandorį arba operacijų buvo daugiau, užpildykite pakartotinę informaciją apie visas esamas sąskaitas. Toliau keliaujame prie rinkmenos. Šioje skiltyje turite
papildomai pateikti informaciją apie subjektą ir įvykusi sandorį arba operaciją. Tai reiškia sukelti papildomus dokumentus. Dokumentai, kuriuos reikia sukelti į sistemą, tai yra naudos gavėjų sąrašo, įmonės vadovo paso kopija, juridinio asmens anketą užpildytą kliento, toliau sandorį arba operaciją patvirtinančius dokumentus, tai yra pirminiai apskaitos dokumentai, sutartis arba kiti galimi sandorius arba operacijas patvirtinantis dokumentai. Sukėlus visą reikalingą informaciją, visus dokumentus, jie atsiras sąraše, toliau galima spausti mygtuką išsaugoti STR duomenis. Paspaudžius mygtuką išsaugoti STR duomenis, jis pasikeis į mygtuką pateikti duomenis. Pakartotinai paspauskite mygtuką pateikti duomenis. Ar visa informacija sėkmingai yra pateikta FNTT duomenų portale, galite pasitikrinti grįždami pradžią. Žiūrėkite duomenų teikimo istoriją, paspausdami paieškos parametrus, pasirinkite duomenų pateikimo datą, spauskite mygtuką ieškoti. Jūsų pateiktas pranešimas atsispindės sąraše. Galėsite stebėti pateikto pranešimo statusą. Sveikiname, jūs sėkmingai pateikėte duomenis FNTT portale.